be empty except for the memory of how they were answered by you. But there never seems to be enough time to do the things you want to do once you find them. Looked around enough to know you're the one that I want to know. Labą dieną, su kodami sveikinu, tiksliau jau turbūt labas vakaras. Aš esu Antanas Kairys ir pradėjau nuo dainos, kurioje dainavo apie tai, ką darytų, jeigu turėtų galimybę uždaryti laiką į butelį, o toliau tęsime apie tai, kas tai yra laiko perspektyva. Ir paskaita bus apie tai, ką iš tikrųjų reiškia būti dabartistu. Žinot, kas yra dabartistai? Ne? Tai, kas sako ne, tai nežiūri turbūt televizijos. Tai jeigu jūs žiūrėjote televiziją, tai turėjote išgirsti tokius teiginius. Darai dabar, paskui galvoji, atidėlioji nebent atidėliojimo, nelauki švenčių, šventi dabar. Bagažinėje neturi atsakinio rato, nes dabar ir taip veža. Jeigu atsakėte taip, reiškia jūs. Taip, jeigu atsakėte taip, reiškia jūs esate dabartistai. O jeigu išversim tai į moksliškesnę kalbą, tai skambėtų maždaug taip. Reiškia, jūs pasižymite išreikštą hedonistinės dabarties laiko perspektyvą. Kuris gražiau variantas skamba? Pirmas? Antras. Tai va, bet norint suprasti, reikėtų suprasti, kas tai yra laiko perspektyva. O tada pasiaiškinti, kokios jos yra ir tada sužinoti, kas tai yra hedonistinės dabarties laiko perspektyva. Tai laiko perspektyva. Pakankamai stabilus psichikos darinys, kuris dalyvauja tvarkant psichikos reiškinius turinčius laiko žymę, prisiminimus, dabarties išgyvenimus, ateities tikslus, bei apibrėžia asmens santykius su skirtingomis laiko zonomis, praeitimi, dabartimi, ateitimi. Aišku? O išvertus iš žmonių kalbą, ką tai reiškia? Tai reiškia, kad laiko perspektyva yra tai, kokį mes turime santykį su savo praeitimi, dabartimi, ateitimi. Ir kiek mums svarbus kiekvienas iš šitų, sakykim, taip, laiko zonų. Kiek mes dėmesio kreipiame į ją, kiek mes prisimename arba galvojame, kiek prisimename praeitį, kiek galvojame apie ateitį. Į ką labiausiai orientuojamės veikdami? Ar mes veikiame tiesiog dėl to, kad tai yra įprasta, ar mes veikiame dėl to, kad norime taip dabar, ar mes veikiame dėl to, kad tai būtų sėkminga ateityje. Tai ir yra laiko perspektyva. Dabar vienas iš laiko perspektyvos dabar pagrindinis, ne tai, kad tyrinėtojas, bet šaumenas, stumėjas, ar kaip pavadinti, propaguotojas, man labai gražus žodis. Propaguotojas yra Filipas Zimbardo. Gal kam nors teko girdėti? Psichologų neklausiu, matau yra psichologijos studentų, tai jie čia nesiskaito iš šiuo klausimu. Kas nors iš nepsichologų žinot Filipas Zimbardo? Galbūt tas, kuris buvo kaip ir vadovas Stanfordo kalėjimo eksperimentą. Taip, būtent Stanfordo kalėjimo eksperimentą. Kas nors sako? Kas dar purtot galvą, matėt filmo, kas eksperimentą? Ne? Jeigu labai trumpai. Tai Filipas Zimbardo prieš 40 metų berods, man atrodo, kaip tik kažkada prieš mėnesį kokį... Beje, vėlavimas daug neturi bendros laiko perspektyvai. Jeigu trumpai reziumuoti, maždaug kažkokį mėnesį, man atrodo, suėjo 40 metų, tai įvyko Stanfordo kalėjimo eksperimentas. Idėja buvo tokia. Kas atsitiks, jeigu mes surinksime dvi žmonių grupės, vienai paskirsime kalėjimo prižiūrėtojų vaidmenį, kitai paskirsime kalinių vaidmenį. Kaip vystysis jų santykiai. Tai va, ir vienas iš šalutinių šito Stanfordo kalėjimo eksperimento rezultatų, nes pagrindinis buvo įvairios diskusijos apie vaidmenų įsisavinimą ir panašiai, vienas iš tų produktų buvo tai, kad Zimbardo pastebėjo, keičiasi žmonių laiko perspektyva. Nuo tada jis sakėsi,
pradėjęs būtent galvoti, kad būtent tai yra laiko perspektyva. Kaliniai, tie, kurie atvyko kalinių vaidmenį, palaipsniui tapo ne tik tai pasyvūs priklausomi nuo prižiūrėtojų, jiem paklūstantis, bet jie taip pat ir pradėjo gyventi tik tai šią akimirką. Jie nustojo galvoti apie tolimesnę ateitį. Tai va, jie pradėjo gyventi dabartimi. Tai yra viena iš 5 laiko perspektyvų, kuri, kas atspės? Kokia pasims aldai? Negatyvios praeities? Ne. Antras bandymas? Taip, fatalistinės dabartinės. Gerai, dar iš pradžių pradėkim nuo praeities. Nes anot Zimbardo yra 5 laiko perspektyvos. 2 praeities, 2 dabarties ir 1 ateities. Taigi, praeities. Čia ir parašyta, ir šiaip labai lengva atspėti. Yra galimi 2 būdai žiūrėti savo praeitį. Iš vienos pusės pozityvus, iš kitos pusės negatyvus. Tie žmonės, kurie pasižymi išreikštą pozityvios praeities laiko perspektyvą, jie yra linkę prisiminti gerus, malonius dalykus, kurie įvyko, kai jie buvo vaikai, kai jie buvo jauni, jeigu jie dabar jau nebe jauni. Taip pat nuolat galvoti apie praeitį. Jie vertina šeimos ritualus arba ritualus apskritai. Jie galbūt yra linkę kažką kolekcionuoti, kas primena praeitį. Jie galbūt, iš viso linkę sakyti, mano jaunystėje tai būdavo. Yra toks anekdotas, kai kalbasi 2 žmonės, vienas sako, mano jaunystėje tai būdavo. Ir bitės būdavo kaip bitės tokios. O kitas sako, aviliai, aviliai normalus. O tai kaip jos įvysdavo pro laktą, sako, suankysim. Tai va, arba tiesiog, tai yra šiltas, pozityvus, nostalgiškas, galbūt šiek tiek sentimentalus požiūris į savo praeitį. Kitas variantas yra negatyvios praeities laiko perspektyva. Ko galėtų pažymėti šitie žmonės? Mano praeityje buvo vien tik bloga. Tai yra žmonės, kurie įstrigę negatyviuose prisiminimuose. Tai mane skriaudė, man nesisekė ir taip toliau. Ir tai yra svarbi jų gyvenimo dalis, jie tą nuolat prisimena. Tvarkoj, 2 požiūriai į dabartį. Hedonistinis ir fatalistinis. Kas nors bando atspėti? Kas tai yra? Kaip tai galėtų atrodyti? Kitaip sakant, tai būtų dabartistu. Vat ką ežys propaguoja, sakydamas būkite dabartistais, yra 1 prie 1 identiškai hedonistinės dabarties laiko perspektyvai. Aš turiu įtarimą, kad kažkas iš tų, kas kūrė reklamą, jie tiesiog pasidomėjo ir vadovavosi šitą idėją. O jeigu ne, tai yra labai puikus patvirtinimas, kad toks dalykas egzistuoja ir kad tai, apie ką mes šnekame šiandien, yra tuščios kalbos, o yra realus dalykas. Tai va, taigi, hedonistinės dabarties laiko perspektyva. Tai yra žmonės, kurie gyvena šią akimirką, kurie siekia, kad dabar būtų gerai. Jie nesusimąsto apie tai, kas buvo praeityje, jie nemąsto apie tai, kas bus ateityje. Svarbu yra šis momentas ir malonumas. Arba tiesiog šiaip gerimas. Gerai, fatalistai. Stengiasi išgyventi gal. Galvoju, kad dabar viskas priklauso. Kas taip? Galvoju, kad dabar viskas blogai, kad nuo jo ateitis gera nepriklauso. Taip. Būtent, fatalistinės dabarties laiko perspektyva yra apskritai kažkokios tai ryškios, sufokusuotos, išreikštos laiko perspektyvos nebuvimas. Tai yra žmonės, kurie mano, kad aš nieko negaliu padaryti. Mano ateitis yra nulemta likimo, mano praeitis taip pat buvo nulemta likimo, ir aš gyvenu šią akimirką, bet ne dėl to, kad siekčiau malonumo, o dėl to, kad tiesiog taip nutiko. Ir aš nieko negaliu čia pakeisti. Gerai, o ateitis tai? Dabartinis žmogus yra ateitistas. Tai gal mato ateitį kaip užsigerimą? Dar variantą. Jis tiesiog galvoja apie ateitį. Taip, pagrindiniai dalykai, kuriais mes apibūdintumėm į ateitį orientuotą žmogų, yra tai, kad jis siekia, jis planuoja, jis išsikelia ateities tikslus. Jis turi planus, kaip pasiekti šios tikslus. Tai va.
Prie to mes dar turime transcendentinės ateities laiko perspektyvą. Labą dieną. Gerai, tai liko dar vienas variantas, tai yra +1 laiko perspektyva. Jinai kaip ir nepatenka į pagrindinį modelį, Zimbardo sukurta, bet jis sako, kad jinai taip pat egzistuoja, jinai yra svarbi. Jeigu kalbėsim apie tyrimo būdus, tai yra turbūt plačiausiai šiuo metu pasaulyje naudojamas klausimynas Zimbardo laiko perspektyvos klausimynas, tai jame yra 5 laiko perspektyvos ir yra atskiras klausimynas transcendentinės ateities laiko perspektyva. Gerai, transcendentinės ateities laiko perspektyva. Kas čia peržiūrėjau, kas galėtų būti? Tai ta prasme, kai numiršti, tai tada tau prasideda naujos perspektyvos. Nu, kai numiršti, kas kai numiršti? Nu, tai jau šaštai po pietų. Ne, labai po pietų, kad čia tik dalis. Tai va būtent, transcendentinės ateities laiko perspektyva yra tai, kiek mes orientuojamės į gyvenimo po mirties. Ar mes į apskritai orientuojamės, o jeigu orientuojamės, tai kaip? Tai va. Ir, Zimbardo viena iš jo idėjų, kad būtent savižudžių sprogdintojų, jeigu mes bandysime brėžti profilį, koks jis galėtų būti. Transcendentinės ateities laiko perspektyva labai išreikšta, bet tai ne vienintelis dalykas. Kas dar turėtų būti būdinga jam? Nes, pakankamai savotiškas sprendimas turėtų būti nusižudyti. Vardan kažkokio tai įsivaizduojamo tikslo. Kai bažnyčia, vyresniam žmonės dažniau. Bet mes apie savižudžius sprogdintojus. Jų laiko perspektyvos profiliai. Paprastai jie būna jauni beje. Tai galvoju, kad išsilaisvinus, kad jiems ten bus labai geriau. Kitaip sakant, mes turime spėti, kad jiems dabar nėra labai gerai. Ir greičiausia tai bus abiejų negatyvių tiek šitos, tiek fatalistinės dabarties derinys. Tai yra žmonės, kurie dabartyje nemato didelio atsparos taško. Tai va. Ar maždaug aiškus vaizdas, kas tai galėtų būti laiko perspektyva? Aha. Užbėgęs prieš užraimą. Aš buvau numatęs truputį toliau atsakyti šitą klausimą. Gerai? Ir aš planavau jį jums užduoti. Ne pats man. Gal dar yra klausimų? Ne? Ok. Mes pakalbėjom, kad, taip yra, tarkime yra krūva tyrimų, kurie sako, taip yra, bet kas iš to? Kodėl mes apskritai apie tai turėtumėm kalbėti? Norint kalbėti apie kažkokį tai psichologinį reiškinį, mes turėtumėm įrodyti, kad tai nėra tušti žodžiai. Kad tai turėtų siekti su kažkokiais realaus gyvenimo aspektais. Dabar, ką aš pakalbėsiu, dalis bus teorinės prielaidos, kita po to bus dalis, kur bus įrodyta jau tyrimais ir atrasta tam tikri elementus. Taigi, kaip galėtų laiko perspektyva siekti su pinigais? Tarkim, jie žiūri tik ateitį ir visiškai negalvoja apie dabartį, kaupi, visiškai nesimėgauja. O tada numiršti. Gerai, o jeigu esi hedonistas. Išleidi šiandien ir nebuvo iš kurios. Taip, jeigu mes pažiūrėsime į būdus, kaip žmonės tvarkosi su pinigais, mes galėsime vėl juos skirstyti. Jeigu jūs turite santaupų, indėlių, investuotų į akcijų, kurios sužlugo, bet čia jau jūs nieko nekalti, ar kažką panašaus. Tikėtina, kad jūs esate žmogus, kuris esate orientuotas į ateitį. Jeigu jums nuolat kišenės išvilpia vėjai, o jeigu jūs netyčia dar esate pasiėmę greitųjų paskolų, aš duodu galvą nukirst, kad jūs esate hedonistai arba fatalistai. Kitaip sakant, jūs orientuoti į dabartį ir kraštutinai ir nesate orientuoti į ateitį. O kaip pat elgtis su žmonės, kurie yra orientuoti į praeitį? Tarkim, pozityvią praeitį. Tai
tada neturėjo, ne, tada turėjo pinigų, o dabar neturi, ir galvoju, kaip gerai buvo. Tada jeigu dabar turi. Pat sakykime, mes paimam ir duodam, yra 5 žmonės. Kiekvienai laiko perspektyvai po vieną. Mes jiems visiems duodam po kiek? Nu, po 10 000. Ne, toks nemaža suma, bet dar ne katastrofiškai didelė. Ką kiekvienas iš jų padarys? Ateitis tas greičiausiai investuos. Jo tikslas yra turėti daugiau ateityje. Jis rinksis kažkokius tai finansinius instrumentus, kurie jam užtikrintų didžiausią grąžą. Gerai, hedonistas? Nu, arba kažką panašaus. Nusipirks naują mašiną už 10 000 nuo laiko. Seną mašiną. Tad gražą teikia. Nelabai veikiančia gerai, bet gražą. Fatalistas. Na, jis nežino. Aš sunkiai galėčiau pasakyti, ką konkrečiai turėtų daryti fatalistas, bet greičiausia jis tos pinigus išleis, vardan to, kad išleis. Galbūt, bet jis dažniausiai žiūri negatyviai į tals loterijas. Jis jas išleis galbūt alkoholiui, galbūt iš tikrųjų nueis į kazino, galbūt čia išvaistys kažkur. Gerai, pozitivistas. Variantas galbūt, bet čia jau turi būti pomėgis tam. Jis greičiausiai pasidės indėlį. Arba į koją viską sukiša. Jo tikslas yra išsaugoti. O negatyvios praeities greičiausiai elgsis vėl. Taip? Taip? Ne, jis nebus reikės rizikuoti. Rizikuoja, nebėra. Fatalistai ir hedonistai labiausiai. Į ko neirgi? Bet jo motivacija truputį bus kita. Jo motivacija bus, o praeityje buvo tiek daug krizių, didžiųjų depresijų, mažųjų depresijų, vidutinio dydžio depresijų. Tai darykim viską, kad, o jeigu bus blogai, tai aš turėsiu kuo apsisaugoti. Tai va, tai jo, galbūt jis rinksis taip pat indėlį, galbūt taip pat koinę, bet jo motivacija bus truputį skirtinga. Gerai. Kuo laiko perspektyva yra tirta su meile? Gal prie meilės arba. Kodėl laiko perspektyva susidėjo su meile? Gerai. Kas turit idėjų? Su laiku būna krizių. Kas tai metais? Atsimenu. Penktais? Ne, penktais. Trečiais? Nu, jau žinau, kas metų krizė. Apsprendžia, kokius santykius reikia galbūt žmonės. Ir kas iš to? Arba, o kas bus, jeigu jūs esate, tarkime, orientuota į ateitį, jūsų draugas yra hedonistas? Tai aš norėsiu, jis ne. Čia apie santuoką jie kalba. Taip, įsivaizduojate, kas daryti? Aš nežinau, ar jūs orientuota į ateitį, ar ne? Tikėtina, kad čia yra padidintas kiekis žmonių, kurie yra orientuoti į ateitį. Nes renginys yra gerokai savotiškas. Tai yra tyrėjų naktis, tai yra žmonės, kurie galvoja apie mokslą. Bet taip pat yra spėtina, kad, sakykime, yra kompanija, kurie 2 norėjo eiti, o 3 atėjo dėl to, kad, dėl kompanijos. Tai va, tas 3 gali būti hedonistas. Arba fatalistas, dėl to, kad daugiau neturėjo. Tai va, tai nebūtinai kalbėti apie santuoką, net kasdienybėje, įsivaizduojate? Vat jūs sakot, po 2 savaičių bus, nežinau, dirbat, studijuojat, sakykime, reikia priduoti labai rimtą ataskaitą. Aš jau pradėsiu ją rašyti. O jūsų draugas sako, rašyt 2 savaitės, einam pusintis. Tai va, kitaip sakant, jeigu kardinaliai nesutampa laiko perspektyvos poroje, tai gali būti konfliktų šaltinis. Jeigu jau sutampa, galbūt gerai. Ir šiaip tyrimai rodo, kad žmonės, kurie bus panašus, mums patinka. Tai va. Gerai, sveikata. Kurie sveikiausi? Jo.
Žmonės orientuoti į ateitį, iš vienos pusės jie labiausiai susirūpinę savo sveikatą. Jie nuolat mąsto, ar aš čia sveikas ar nesveikas, jie labiau, gal paraškai pasakyti, jie labiausiai kreipia dėmesį į savo simptomus, tikėtina, bet greičiausiai nuveiks pas gydytoją. Dėl to, kad tai yra protinga, dėl to, kad tai reikia daryti, dėl to, kad tai apsaugos mane ateityje. Taip pat jie yra linkę ir sveikiau maitintis, ir sportuoti. Tai va, hedonistai beje kartais irgi linkę sportuoti, bet dėl kitų priežasčių, dėl to, kad tai jam galbūt yra smagu. Bet hedonistai linkę daryti kai ką kito, kas nėra tas smagu ir sveika. Gerai, galim keliauti. Taip, gerti, rūkyti ir naudoti visą kitą, kas yra smagu. Pradedam žolę ir baigiam kito. Tyrimai rodo, ir tyrimų atlikta ne viena, kad žmonės, kurie pasižymė hedonistinis ir fatalistinis ateities laiko perspektyva, yra labiau linkę naudoti psichoaktyvias medžiagas. Tai va, bet skiriasi motyvacija. Kodėl hedonistas vartoja alkoholį? Nes tai yra smagu. Nes tai yra vakarėliai dažniausiai. Ar kažkas tokio. Kodėl fatalistas vartoja alkoholį? Taip. Tai, ką jūs sakote, yra iš tiesės. Gerai, grįžtam prie rizikos. Kas rizikuoja? Dabartistai. Tiek hedonistai, tiek fatalistai rizikuoja. Kokia rizikos motyvacija vienu ir kitu atveju? Aš pasivažinėsiu automobiliu greitai, nes smagu ir tai sako. O fatalistas dėl to? Dėl to, kad bent kažką pavyščiau. Jie ieško rizikos dėl pačios rizikos. Nes tai yra galimybė šiuo momentu pajusti kažką, kad aš gyvenu, kad aš žaidžiu su likimu žaidimus. Tai va, ir tai apima įvairias rizikos sritis, nuo važinėjimo su automobiliu iki nesaugaus sekso ir panašių dalykų. Tai va. Ir siejasi su dar daug kuo. Ir čia jau yra konkrečių tyrimų rezultatų. Negatyvi laiko perspektyva, negatyvios laiko perspektyvos, nustatytos sąsajos su buvimu benamiu. Tarp benamių yra daugiau žmonių, kurie pasižymi išreikštą negatyvios praeities laiko perspektyvą. Taip pat, jie yra labiau negatyvę praeitį pasižyminti žmonės, yra labiau linkę patologiškai lošti. Jie yra labiau linkę konfliktuoti su jiem pažįstamais žmonėmis. Jie dažniau mąsto apie savižudybę. Jie labiau depresyvūs, dažniau nerimauja. Yra agresyvesni, beje. Bet tiesa, agresija yra nustatyta tik JAV. Daugiau kitose šalyse nebuvo patvirtintas agresyvumas. Ir jie mažiau jaučia gyvenimo prasmę. Jie yra mažiau patenkinti studijomis universitete. Jie sulaukia mažiau paramos iš artimų žmonių. Jie yra mažiau rūpestingi ir mažiau jaučia laimę, tai mažiau patenkinti gyvenimą. Čia vėliavėlė šalia, tai yra kurioje šalyje nustatyta šitas ryšys. Taip. Pozityvi praeitis. Tie žmonės, kurie pasižymi išreikštą pozityvę praeitimi, jie pasižymi aukštesnės savigarbą arba tiesiog aukštesnių savęs vertinimų bei saviveiksmingumus. Kas man žinot, kas tai per praeitis? Orientuotas veikas, kas nelaukus. Trečias kursas. Kas yra saviveiksmingumas? Turėtume žinoti. Saviveiksmingumas yra įsitikinimas, kad aš galiu. Pavyzdžiui, mano paskaitos skaitymo saviveiksmingumas, jeigu jis yra aukštas, tai aš manau, kad galiu perskaityti paskaitą taip, kad auditorija liktų susidomėjusi. Jeigu jis yra žemas, tai aš manau, kad man greičiausiai nepavyks. Tai va, tai skiriasi nuo savęs vertinimo tuo, kad tai yra susijęta su kažkokia konkrečia sritimi ir su mano tikėjimu, mano kompetencija. Tai va. Aišku? Ne? Kas neaišku, kas yra saviveiksmingumas, ar kuo tai skiriasi nuo savęs vertinimo? Pirmas antras. Žiūrėk, pat įsivaizduokite, pavyzdys iš vadovėlį. Jūs esat bombonešio pilotas. Tai kaip jūs manysit,
ar moka sėkmingai ir taikliai numesti atominę bombą? Bus kas? Tai bus veiksmingumas. Aš manau, kad aš esu veiksmingas vienoje ar kitoje srityje. Bet nuo to, kad aš numesiu atominę bombą ir iščirškinsiu daug žmonių, aš nebūtinai dėl to jausiuos labai gerai, dėl to save gerai vertinsiu. Tai va, toks yra, kad šitą vietą tarsi atsiskirti. Va, kur aš jūs turiu? Čia. Dar gal klausimus. Jo. Taip pat žmonės, kurie pasižymi pozityvia praeitimi, išreikšta pozityvios praeities laiko perspektyva, jie turi platesnį socialinį tinklą, sulaukia daugiau palaikymo iš artimųjų, iš žmonių, kurios pažįsta, kurie yra draugai, pažįstami artimieji, kaip tai yra socialinis tinklas. Jie labiau jaučia pasitenkinimą gyvenimu. Jie labiau rūpinasi, ar yra tikslus laikas ir yra linkę nešioti laikrodžius. Jie linkę sveikai maitintis. Jie mažiau depresyvūs, jie rečiau jaučia nerimą. Jie mažiau konfliktuoja su pažįstamais ir artimais žmonėmis. Jie, čia beje buvo tirti nuo narkotikų priklausomi žmonės, jie optimistiškiau žiūri į gydymo perspektyvą. Jie yra mažiau linkę būti nerimastingai prisirišę prie artimųjų ir mažiau yra šansų, kad jie bus benamiai. Jeigu kalbėsime apie fatalistį, apie tos, kurie mano, kad viskas yra nulemta likimui. Taip, jie yra linkę labiau lošti, todėl tikėtina galbūt, kas pirmas sakė, kad kazino arba loterija, taip gali būti, turint 10 000, tai bus jų pasirinkimas. Jie yra agresyvesni ir yra linkę į depresyvumą. Jie vartoja alkoholį ir tabaką, čia nustatyta Jungtinės Amerikos valstijos, ir kitos tyrimus tirta tik alkoholį, nustatyta ir Brazilijoje, ir Jungtinės Amerikos valstijos. Taip pat jie yra linkę atidėlioti darbo pradžią. Tai yra, vat, jūs turite padaryti kažką, jūs atstuminėjat. Tai va, jie yra mažiau linkę finansiškai planuoti išėjimą į pensiją. Čia eina kalba apie tyrimus Australijoje, tam turbūt yra sistema, kur tu turi apsispręsti, kiek tu investuosi tai ir kada tu tai pradėsi daryti. Kažkas panašaus į 2-3 pakopos pensijų fondus Lietuvoje. Taip pat jie yra mažiau patenkinti gyvenimu, mažiau optimistai. Jie yra nelinkę naudoti tiek prezervatyvų, tiek saugos diržų, tiek visų kitų apsaugos priemonių. Tikėtina, kad statybose vaikščiojantys žmonės be šalmų taip pat bus fatalistai. Jie yra mažiau linkę valgyti pusryčius ir jie yra mažiau linkę tausoti aplinką. Na, aš tai pavadinau žaliu elgesiu. Visas tas elgesys, kuris yra skirtas, kad aplinkai būtų geriau ir manau. Na, pagalvokit, kodėl žmonės nevalgo pusryčių? Nepagalvoti, kad pasivalgo. Dėl to darbo atidėlioja, tai darbo ilgiau iškaitinėti, o kai vėliau atsikėlė, gaunasi. Irgi variantas. Aš neturiu labai aiškaus atsakymo šitoje vietoje, bet galėtume mąstyti, fatalistas ką galvoja. Nu, viskas, aš nieko nekontroliuoju, tai centri pusryčių. Dabar, nu žinau, reikia valgyti tą teksį. Aš pavalgysiu, nepavalgysiu, vis tiek tas pats. O į ateitį orientuotas žmogus, jis galvos, pusryčiai. Pusryčiai sveika mano skrandžiui, todėl aš juos valgysiu. Va. Beje, hedonistai irgi nevalgo pusryčių, bet spėčiau dėl to, kad jie turi smagesnių užsiimimų, pavyzdžiui, miegoti. Tai va, hedonistai, psichoaktyvios medžiagos įvairios. Jie labiau patenkinti gyvenimu, labiau rizikuoja, yra atviri pokyčiams. Jie yra linkę lošti, rizikingai vairuoti. Dažniausiai irgi turbūt neprisegė saugos diržų, bet dėl to, kad pamiršta, o ne dėl to, kad tai yra papildomas būdas pasikutenti. Taip pat jie yra linksmesni ir tiki savo saviveiksmingumą. Kas yra saviveiksmingumas? Taip. Dabar jie mažiau optimistiškai žiūri į gydymą, vėl primenu tyrimai su nuo narkotikų priklausomais žmonėm, jie yra mažiau religingi, jie yra nelinkę tausoti aplinkos, nes dzin. Dabar smagu tai kažkiek. Jie yra nelinkę valgyti pusryčių ir jie nesijaučia labai stabiliai ir to netrokšta. Na ir galų gale ateitistai, jie linkę elgtis žaliai. Tai yra tausoti tiek gamtos resursus, tiek nešiukšlinti kairę ir dešinę, nelaužyti medelių.
Taip pat jie yra susirūpinę savo sveikatą, jie sportuoja, jie sveikai maitinasi, naudoja prezervatyvus, jie yra sąmoningesni, tai yra labiau linkę planuoti, numatyti ateitį. Jie skiria daugiau valandų mokymuisi negu kitų laiko perspektyvų žmonės. Jie yra mažiau linkę rizikingai vairuoti, šniaukšti visokius psichoaktyvias medžiagas, jie turi mažiau seksualinių partnerių. Jie yra nelinkę atidėlioti darbo pradžią ir jie mažiau linkę rūkyti. Taip. Gal klausimų kokių nors? Nes toliau eisiu toliau. Dabar apie sąsajas pakalbėjau. Ne, klausimas būsime, kas įtakoja, kad tu esi arba atsisistas, Tai labai geras klausimas, labai geras. šeimos namų moterį, ar tiesiog kažkokį įvykį įtakoja, Gerai, labai puikus klausimas ir iš tikrųjų atsakymas yra, kas žino. Čia yra viena iš tyrimo sričių, kurioje dabar vyksta intensyvūs tyrimai, tame tarpe ir Lietuvoje. Ir yra truputį skirtingos nuomonės. Du pagrindiniai požiūriai. Vienas sako, kad tai yra iš mokslo. Tai labiausiai priklauso nuo jūsų sociokultūrinės aplinkos, nuo to, kokioje šeimoje jūs užaugot, nuo to, kokioje aplinkoje, galbūt kokioje šalyje jūs užaugot. Ir kitas požiūris sako, kad tai yra ne tik tai. Tai aplinka gali keisti, bet yra tam tikri galbūt įgimti arba ankstyvai vaikystėje susiformavę komponentai. Tai jeigu mokslininkas tiki, kad tai yra atėję iš aplinkos, jis bus labiau ir tikintis, kad tai galima keisti, kad žmogų galima padėti tapti nebe hedonisto ateitistų. O jeigu mokslininkas tiki, kad tai yra labiau kinta, jam labiau rūpės, kaip tai, pavyzdžiui, kinta gyvenimo eigoje, bet jis netaip turės galimybę keisti. Tai va, tai tikslaus atsakymo nėra, bet kuriuo atveju aplinka, šeima, vaikystė, kultūra, bent kažkokią įtaką laiko perspektyvai tikrai turi. O tai negali būti toksai, kad gali kažkiek tokių savybių, tai ir kažkokių tokių. Tai jau apie tai buvo klausimas. Ir klausimas jums atgal. Kokia laiko perspektyva geriausia? Čia gal iš tikrųjų nepasakau. Visų balansas. Nes atsakymas yra subalansuota. Reikėjo anksčiau užklausti. Paprastai žmonės sako ateities. Kuo blogai yra ateities laiko perspektyva? Nes visada galėsi palaidoti, tikrai būtų veganistas. Taip. Ateities, į ateitį kraštutinai orientuoti žmonės turi labai blogą savybę. Jie siekia, o kai pasiekia, jie nesidžiaugia, bet siekia toliau. Jie neturi atokvėpio valandėlį. Tai yra kraštutiniai darboholikai. Tai va. Gerai. Kuo būti blogai hedonistų išsiaiškinimo, kuo būti gerai hedonistų? Nes tai yra faina. Tiesiog. Kodėl yra gerai būti orientuotam į pozityvę praeitį? Tiksliau būtų, kad dėl to, kad tu turi atsparą kažkur savo praeityje, tu turi ką atsiremti. Tai va, ir idėja būtų kokia. Taip turėtų atrodyti jūsų laiko perspektyva idealiu atveju. Čia viskas aišku, ne? Čia yra negatyvi praeitis. Jos turėtų būti nedaug. Kuo mažiau, tuo geriau. Bet su tam tikra išlyga. Kada gali būti naudinga negatyvios praeities laiko perspektyva? Ne, čia labiau ateitis. Kad jūs susimąstote apie savo veiksmų pasekmes. Iš kur, tai čia yra kitas klausimas, ar iš asmeninės patirties, ar šiaip žinot, bet va tas faktas, kad jūs mąstote apie tai, kas bus, yra labiau į ateitį orientuotas žmogus bruožas. Menininkų čia yra? Yra senas posakis, kad iš gero gyvenimo eilėraščio neparašysi. Ir iš tikrųjų yra keletas tokius puikių kol kas faktų, jie dar nėra visai įtvirtinti tyrimais, kad kai kuriais atvejais yra gerai bent šiek tiek turėti negatyvių aspektų. Ar tai negatyvios praeities, ar tai galbūt fatalistinės dabarties, nes tai padeda būtent po tokiose situacijose kaip meninė kūryba ar kažkas panašaus. Tai dar nėra iki galo ištirta ir įrodyta, bet kaip prielaida yra labai galima. Tai va, ką kažkiek truputuką, bet per daug yra negerai. Pozityvi praeitis taip turėtų būti pakankamai išreikšta. Žmonės jaučia ryšį su praeitimi, su savo praeitimi,
su savo šeimos, galbūt netgi tautos praeitimi, randa tenai įkvėpimo šaltinių ir yra visi dalykai. Hedonistinė dabartis, vidutiniškai. Jeigu bus per daug, bus blogai. Rizika, nesaugus elgesys, nesusimastymas apie tai, kas bus ateityje ir taip toliau ir panašiai, bet šiek tiek reikia mokėti džiaugtis gyvenimu. Fatalistinė dabartis, mažai, pamažai to geriau. Nėra čia nieko gero, bus fatalistų. Ateitis turėtų būti kokia? Nemaža, bet nekraštutinai didelė. Vėl, kad neturėtumėt skrandžiovų. Tai va, taip atrodo idealiu atveju subalansuota laiko perspektyva. Tikėtina, kad būtent šitokie žmonės gyvens pilnavertiškiausią gyvenimą, bus jo labiausiai patenkinti. Jie taip pat efektyviausiai funkcionuos, jeigu negražiai galima pasakyti apie žmogų, apie robotą. Tai va. Tokia laiko perspektyva būtų geriausia. Atsakiau jūsų klausimą prieš tai užduotą. Dar kažkas kažko panašaus klausimą. Gali būti derinys, taip, gali būti derinys ir visada yra derinys. Kraštutiniu atveju mes praktiškai rasim vieną iš kažkiek tai 10 žmogus. Tai yra labai retas atvejis, kad žmogus būtų kraštutinis. Taip. Labai smagi idėja yra tokia, kad laiko perspektyvos idėją galime taikyti ne tik tai individui, bet ir tautom. Dabar išsikio įspėjimas. Tai nėra labai tvirtai pagrįsta tyrimas šitą, dabar ką aš kalbėsiu. Tai yra daugiau tokia teorinio lygio svaičiojimai ir susiję su kasdieninio gyvenimo patirtimi. Ir tai nereikėtų naudoti, norint pateisinti, stereotipizuoti ar kažką panašaus, kalbant apie tautas. Tai negali būti pretekstas kalbėti neigiamai apie kitas tautas. Bet tai gali būti būdas pabandyti suprasti kai kurios procesus. Pavyzdžiui, vokiečiai. Ne? Kokia vokiečio laiko perspektyva turėtų? Kur hedonistai? Nu ką? Labai sveika kartą per metus per Oktoberfestą. Bet taip stereotipinis vokietis. Koks? Jis yra punktualus, tvarkingas iki negalėjimo, viską numato, viską suplanuoja ir jis yra, Vokietija yra nacija, kuri orientuota į ateitį. Kas jam būtų priešingai? Arba graikai, kurie yra hedonistai. Visos pietų tautos gyvena, italai, ispanai, o graikus aš įdėjau dėl ko? Dėl kokių priežasčių? Kas taip? Ne, paveiksliuką aš galėjau bet kokius surasti. Čia ne bėda. Ogi dėl dabar vykstančių paskolų krizių. Pagrindinė priešprieša vyksta tarp suomių ir vokiečių ir graikų. Suomiai su vokiečiai sako, o jūs tai nesilaikėt finansinės drausmės. Ne? O graikai sako, gal biški. Tai va, taip sakant, graikai ką padarė? Jie gyveno savo laimingą gyvenimą, negalvodami apie ateitį. Ar ne? Ir jeigu mes pažiūrėsime į įvairias tautas, pavyzdžiui, jeigu šita paskaita būtų vykusi kur nors Meksika, aš pradėjau lygiai tą, tyčia žiūrėjau laikrodį, lygiai pradėjau. Buvo vėluojančių, turbūt turinčių ispaniško kraujo žmonių, arba itališko, arba šiaip iš pietų Lietuvos. Bet Ispanijoje būtų, arba Meksikoje būtų normalu pradėti turbūt pusvalandžių vėliau, ir tai būtų per ankstyvas pradėjimas, nes žmonės susirinks laukti. Tai va, arba garsusis posakis manjana, irgi yra iš pietų šalių. Ir kuo arčiau mes esame ekvatorius, tuo mažėja ateities laiko perspektyva. Kuo protestantiškesnė šalis, tuo aukštėja ateities laiko perspektyva, tuo labiau jie orientuojasi į ateitį. Ir kiek tai yra pagrįsta? Reikėtų labai daug ir labai sudėtingų dalykų. Kada jie bus padaryti, vėl nežino. Kasdieninis gyvenimo stebėjimas arba tiesiog pamastymas atrodytų lyg tai turi racionalų pagrindą. Jeigu tai turi racionalų pagrindą, tokiu atveju mes turėtume sutikti, kad
laiko perspektyva yra arba nulemta saulės šviesos kiekio, arba jinai tiesiog yra išmokstama kultūriškai. Ar ne? Tai būtų vienas iš argumentų, kodėl tai yra išmokstama. Mes JAV turim labai skirtingas pavyzdys. Pavyzdžiui, jeigu mes kalbėsim apie juodaodžių getus. Tenai yra aplinka, kur visi gyvena dabartimi. Ir pats Zimbardo yra kilęs būtent iš geto, tai jis yra kilęs iš... Tai jo pasakojime apie jo vaikystę sakė, niekas tenai apie jis negalvoja. Tai jis sumastė, kad jam reikia mokytis, vis labai stebėjo, sako, kam. Tai va. Kitaip sakant, JAV, kadangi tai yra kultūrų samplaika, vyraujanti kultūra yra kultūrų protestantiška kultūra, ne? Tai yra į ateitį orientuota kultūra. Bet lygiai taip pat mes turime savo kultūrų, dažniausiai tai yra tautinės mažumos, kurios gyvena savo kitokį truputį gyvenimą. Tai va. O lietuvis? Kuo tos jos susijusios? Lietuva pakankamai maža. Aš labai nuoširdžiai mačiau, ar galim kalbėti apie regionų, Žemaitijos, Dzūkijos, Suvalkijos laiko perspektyvos skirtumus. Gerai, suvalkiečiai yra stereotipiškai laikomi šykščiais. Dzūkeliai gerais. Tokiais atviraširdžiais. Gal. Tad pakalbėkim geriau apie visos Lietuvos. Koks yra tipiškas lietuvis laiko perspektyvos požiūris? Fatalistas. Ateistas? Aš čia optimistas. Ir kuo pasižymi lietuvių ateizmas? Lietuvių pakankamai tvarkinga tauta. Ir jie gyveno toje klimato zonoje, kur jie turėtų būti bent jau kažkiek orientuoti į ateitį. Dar bandžiau įvardinti. Pozityvi praeitis. Pozityvi. Mano laikais taip kaip nebuvo daugiau. Dabar aš padariau trumpą eksperimentą. Parašiau. Bet yra labai įdomu ir požiūris į save. Autostereotipas. Aš padariau tyrimą. Parašiau Google'ai lietuvis. Kokie du pirmi paveiksliukai buvo? Ne. Lietuvis ir Anglijoje lietuvis. O čia yra ištrauka iš straipsnio, kurioje parašyta lietuvis žudikas Norvegijoje pabėgo iš kalėjimo. Aišku, mes norėtume turbūt galvoti labiau tai. Ne? Tai va, čia aišku reikėtų dar detalesnių tyrimų, kaip mes patys suprantame tipišką lietuvio laiko perspektyvą. Na, bet fatalizmas, prisirišimas prie praeities turbūt yra mums būdingas. Ir tai galima paaiškinti. Lietuva turėjo labai sudėtingą istoriją. Ir jeigu mes gyvename nestabilioje, neprognozuojame aplinkoje, kaip mes galime būti į ateitį orientuoti? Jeigu mes iš savo patirties žinome, kad mūsų veiksmai nieko nelemia, nes ateis tankai ar Napoleonas ar kas tai nori, o okupuos ir bus, taip kaip jų nulemta, ne taip kaip aš manau. Tai va, lygiai taip pat, čia kalbant apie individą, ne? Jeigu mes individui nuolat parodysim, kad jo veiksmai nieko nelemia, tai anksčiau ar vėliau taps fatalistų, daugiau ar mažiau. Lygiai taip pat, jeigu mes tautą paimsim, kuri turi katastrofiškai banguotą istoriją, kurioje jie nieko nekontroliuoja, tai tikėtina turėti kiekį fatalizmą. Tai va, dar šalia to galim kalbėti apie tai, kad yra tam tikros kultūrinės arba religinės arba mitologinės laiko reprezentacijos. Tai yra tai, kas ateina iš amžių amžinų. Ir tradicinė vakarietiška laiko samprata yra tiesi strėlė. Laikas prasidėjo kažkada didžiuoju sprogimu ar sukūrimu ar kažkuo, kuo tik nori, ir jis tęsiasi begalinę ateitį. Tai yra panašu į kokį mąstymą? Hedonizmą, kodėl? Taip, viskas yra priekį. Kas buvo praeityje yra ne taip svarbu, viskas yra priekį. Bet jeigu mes paimsim, sakykime, Indijos kultūrą, ar tiksliau hinduizmo, džainizmo, transcendentinę gal paliekam, nes apskritai kalbant apie religiją, mes visada turėsim transcendentinę laiko perspektyvą.
mes turime ratą. Tai nuolat atsinaujino. Tikėtina, kad ir požiūrį gyvenimą turėsim truputį kitokį. O jeigu mes paimsime dar įdomesnį vakarus, yra tokia indėnų tautelė hočių. Jų požiūris į laiką apskritai yra, jie neturi laiko, ta prasme, jų visas laikas yra tik dabar, jie neturi veiksmažodžių laikų. Jų laikas yra vientisas toks kaip kilimas. Viskas vyksta dabar, iš esmės. Tikėtina, kad turėsim vėl kitokio laiko perspektyvą. Galbūt tai yra vienas iš faktorių, kuris siejasi su va tą tautinio laiko perspektyva. Kaip Lietuvoje šitas reikalas? Kokį jūs priskirtumėte tipą? Aš manau, kad ciklinis laikas turi įtakos tam strėliniam kažkiek. Aš išmečiau vieną paveiksliuką, iš tikrųjų yra dar tarpinis variantas. Tarp strėlės ir rato. Tai yra spiralė, kur nuolat yra, pagrindinis dalykas yra sąsajos su gamtos ciklais. Kad nuolat atsinaujina gamta, bet tuo pačiu tarsi vyksta pasai į ateitį. Tai turbūt būtų artimiausia balta. Ne? Aš nesu religijotyrininkas, čia mano tik spėjimas. Nes grynas ciklas turbūt ne, su reinkarnacija milijoną kartų. Tai va, tai jeigu mes kalbam apie laiką, kuris nuolat atsikartoja, tai turbūt vėl bus susijęs su padidintų dabartiškumu, o galbūt su padidintų orientavimu į praeitį, nes praeitis tarsi nuolat grįžta. Taip. Gal klausimų, nes einu jau prie paskutinio gabaliuko. O laiko turime daug. Ne? Gerai. Tai paskutinis dalykas. O ką daryti, jeigu mano laiko perspektyva yra ne tokia? O jūs čia sėdėti ir taigi supratot, ups, aš fatalistas, nieko negaliu pakeisti. Ar ne? Tai ar įmanoma pakeisti laiko perspektyvą, mes jau aptarėme, ar ne? Kad tai priklauso labiausiai nuo jūsų požiūrį. Jeigu jūs esate fatalistai, jūs manot, kad neįmanoma. Tai va. Manyčiau, ir tyrimai rodo, kad kažkiek pakeisti gali. Efektyviausių būdai ir visa kita yra, dar ateities tyrimų klausimas. Bet, pavyzdžiui, vienas Havajų mokslininkas, dirbantis su karo veteranais, sakosi, kad jis atrado labai stebuklingą terapijos būdą, būtent laiko terapijos, laiko perspektyvos terapijos būdą. Žmonės, kurie Havajuose yra JAV karo veteranų centras, pagalbos karo veteranų centras, ir jeigu teko girdėti, yra toks potrauminis sindromas. Potrauminis stresas sindromas, ačiū. Jūs geriau už mane žinot, aš nelabai klinicistas. Tai va, ir anot daktaro Sfordo, tie žmonės yra užstrigę praeityje, ties negatyviais praeities išgyvenimais. Ir jie taip pat gyvena fatalistinėje dabartyje. Tai yra dvi tas pagrindinės laiko perspektyvos, kurios juos charakterizuoja. Ir jo idėja yra tokia, kad tiesiog parodykime žmogui galimybę ir leiskime jam pasirinkti. Kaip konkrečiai vyksta terapinė technika, dar jis neatskleidė, bet tiesiog terapijos metu yra žmogui parodoma, kad kokioje laiko perspektyvoje jis gyvena ir kokios gali būti. Kad tu turi galimybę pasirinkti. Galbūt tu norėtum ištraukti koją iš praeities liūno ir žengti į ateitį. Tai va, ir jeigu tikėsime pirmaisiais rezultatais, kurie yra iš nedidelės imties, tai yra labai perspektyvus būdas. Perspektyvesnis už daugelį kitų terapinių technikų, už medikamentinį gydymą ir daugelį kitų variantų, ką buvo iki tol išbandę. Bet tai yra labai preliminarūs rezultatai, jie dar nepublikuoti, tai konferencijos laikas to laiko šmeiščia. Ir tai gali būti, naivi viltis kol kas. Bet jie gavo ženklų finansavimą iš JAV Pentagono turbūt ir jį sėkmingai panaudos. Taip, o kaip pakeisti laiko perspektyvą? Kalbam apie savo laiko perspektyvą, bet aš noriu būti labiau fatalistas. Gerai, nenoriu būti fatalistas. Bet kaip pakeisti savo laiko perspektyvą? Veiksmais. Vėl, siūloma yra pakankamai konkretų būdai.
Jeigu jūs norite labiau orientuotis į ateitį, stenkitės kuo labiau planuoti. Ir ne taip planuoti, kad ai, vat aš dabar biškį pamaščiau apie ateitį, tai užteks, dabar einu pasilinksmį. Bandykite susirašyti savo tikslus. Neplanuokite iš karto 20 metų į priekį. Visada yra pagunda. At aš dabar atsisėsiu ir susiplanuosiu. Ne. Kelkite trumpus realistiškus tikslus, juos numatykite konkrečius veiksmus ir sekite pažangą. Ir save apdovanokite, jeigu pasiekėte to, ko norėjote. Planuokite. Taip pat nešiokite laikrodį. Planuokite. Taip. Į ateitį orientuoti žmonės yra labiau linkę nešioti laikrodį ant rankos. Kas nenešioja? Hedonistai. Beje, aš parėjęs namo laikrodį nusiimu ir pasitikau. Kuo toliau, kad tik tai nepamatyčiau. Tai va, venkite alkoholio ir kitų pramogų įvairių. Tai galbūt jums padės tapti labiau orientuotais į ateitį. Jeigu norite orientuotis į hedonistinę darbą, nevenkite pramogų. Lankykite komedijas ir kitus linksmus renginius. Tiesiog būti hedonistu reiškia šią akimirką negalvoti apie jokius tolimus ateities ar praeities padarinius. Tiesiog būti čia ir dabar. Komedija yra linksmus, puikus reikalas. Taip pat galima tiesiog numatyti laiką, suplanuoti laiką, kada jūs nieko neplanuosite. Suplanuoti neplanuotą laiką. Jeigu jūs esate orientuoti pakankamai stipriai į ateitį, tai turėtų atrodys skambėti daug žadančiai. Tai va. Taip pat labai geras dalykas yra relaksacija, meditacija ir panašus dalykai. Tai yra visa tai dabartiniai metodai. Jeigu norite orientuotis į pozityvę praeitį, visa tai, kas siejasi su tradicija. Nuoširdžiai ir sąžiningai pasistengkite dalyvauti tradiciniuose renginiuose, ar tai būtų baltų lygiadienis, ar tai būtų šeimos susirinkimai. Bendraukite su senais draugais, kuo senesniais to geriau. Kas perkokia 80 valstas. Gerai, senais tam prasme vaikystės, jaunystės draugais. Ieškokite šaknų savo. Kapstykitės po praeitį, sudarykite genealoginį medį, atraskite pusbrolio Amerikoje. Ir taip toliau. Ačiū uždėmesi. Ir mes turim daug laiko klausimų. Tad jeigu kas kam įdomu, klausimų. Ar nėra pastebėtas ryšys tarp to, kad šiaip daugiavaikėse šeimose jauniausias vaikas būna fatalistas arba hedonistas? Tokias su pinigais nelabai nelabai planuoja, man tas Šiaip iš tikrųjų, bet gimimo lytiškumo tyrimai yra labai seniai atliekami, bet 20 amžiaus pradžios Adleris labai akcentavo būtent tą gimimo lytiškumą. Gerai, pagalvokit, jauniausias vaikas. Kokios jo augimo sąlygos? Išmokstama tas žmogus, kad nuo auklėjimo priklauso tas Bet jam yra sudarytos sąlygos negalvot apie ateitį. Tavo vyresni broliai ir seserys už tave pagalvos. Visai logiškai atrodo. Tu gali daryti kvailystę, visada bus kas saugos tave nuo neigiamų pasiekimų. Tu gali paerzinti už tave 5 metais vyresnius kiemo vaikinus, nes tavo vyriausias brolius jau 25 ateis. Paaiškins jam, ką jis darys. Daugiau klausimų nėra? O subalansuoti čia dažnas vaikai reiškia? Jis nėra labai dažnas. Dar yra labai daug ginčių metodologijų, kaip mes turėtume aptikti tuos žmonės, kurie pasižymė labai subalansuotą laiko perspektyvą. Bet, jų nėra daug. Procentiškai yra sunku pasakyti kiek, bet... Šitą man atrodo, tas priklauso nuo požiūrio į save.
Tai viskas yra susijęs su požiūriu save. Tai laiko perspektyva yra tame tarpe ir požiūris į požiūrį save iš dalies. Kad iš dalies yra daug aspektų turi. Tai dabar dar galiu parodyti smagu filmuką pačio Zimbardo. Jis trunka maždaug 10 minučių ir yra labai atraktyvus. Arba kas tiesiog pasiūlymas, kam jau užtenka laiko perspektyvos, galit ramiai keliauti ir labai tiek, kur apsilankė, o kitiem galiu parodyti. Dalis kartosiu to, ką aš sakiau. Dalis ne. So what we have discovered in 30 years of research, there's 6 main time zones that people live in. 2 focus on the past, 2 on the present, and 2 on the future. The people who focus on the past either remember all the good old times, successes, happy birthdays, nostalgia. These are the people who keep the family record, the family books, who have the family rituals. There are other people who focus only on regret, only on failure, only on all the things that went wrong. So we call those focus past positive or past negative. There are 2 ways to be present-oriented. The most obvious is to be hedonistic, that you live for pleasure and you avoid pain. You seek novelty, you seek sensation. There are other people who are present-oriented because they say, it doesn't pay to plan. My life is fated. Fated by my religion, fated by my poverty, fated by the conditions that I'm living under. Most of us are here because we are future-oriented, that we have learned to work rather than play, to resist temptation. But there's another way to be future-oriented. Depending on your religion, life begins after the death of the mortal body. To be future-oriented, you have to trust that when you make a decision about the future, it's going to carry out. If you have great inflation, you don't put money in a bank because you can't trust the future. If there's instability in your family, adults can't keep their promises to you. The closer you are to the equator, the more present-oriented you are. The more you're in an environment where climate doesn't change, it gives you a set of imagining sameness rather than change. Protestants everywhere have higher gross national product than Catholic countries, in part because of the Protestant ethic, because of the notion that you work hard to succeed, to demonstrate that you are God's chosen people. My family comes from Sicily, and in Italy there is a political movement called La Liga to cut Italy in half, to have North Italy and South Italy, cut it just below Tuscany. The people in the North say, we do all the work. The people in the South are lazy, like children. They want to have babies, have 3-hour dinners, etc. People in the South say, they're not Italian, they're German and Austrian. You know. They eat yogurt instead of pasta. They take the lunch in a paper bag. And in the recent election, the leader got 14% of the national vote. It turns out, it is accurate. We've done research to say people in the North tend to be, on a scale much more future-oriented. People in the South tend to be more past-oriented or present-hedonistic. And so my family is Sicilian, and I come from Sicily. I go back every year. I started an educational foundation. We send high school kids to college and set up computer labs. And I'm talking about some of this stuff, and a man comes up and says, I'm a poet. I live with words. It wasn't until I heard your talk that I realized there's no future tense verb in Sicilian dialect. I said, what do you mean? There was, is, there's no will be. He said, that's why nothing gets done. And I didn't realize it because we never planned. So again, here's how when you have a number of people who share a certain time perspective, then it does come to characterize a nation. The same way, if you have a Catholic nation where people tend to be present or past-oriented, rather than a Protestant nation where in general people tend to be more future-oriented, it affects you in very profound ways. So there's a wonderful book called The Geography of Time, and it's written by a dear friend of mine, Robert Levine, who's a social psychologist, and he actually literally went around the world doing wonderful experiments. He looks at what he calls the pace of life. See, time perspective is how people divide their own experience into partitions, time zone. Another kind of time orientation is your sense of duration.
how much time is expired while you're sitting in a dentist's office before they start drilling? How much time is expired when you've been waiting in line? How much time is expired when you're... So time duration is totally a function of whether you're bored, whether you're excited or not. And what he does is, he shows that in different cultures, people have a different pace of life. And you do this very simply. You sit in a cafe and you mark off 100 meters, and as people pass, you start a stopwatch. And you see how fast people walk. You go to a post office, and on a piece of paper you say, I'd like, 3 pounds of this postage, or 10 euros. And you see how long it takes. So there's a bunch of these measures. And it turns out you can identify cultures as a different pace of life, and now cities. And he shows in America, you can rank 60 cities according high pace of life and low pace of life. And the ones that have the highest pace of life, men have the most coronary problems. That is, this becomes part of your whole way of life. We all begin life as present hedonists. All of us. I mean, at the breast, at the bottom, we want pleasure, we want to avoid pain. And one of the things that families do, and especially school, my sense is, the purpose of schooling is to take present-oriented little beasts and make them more future-oriented. Some cultures make them more past-oriented. In America, a child drops out of school every 9 seconds. This is worse for kids from a minority background, and it's worse for boys than girls. There's actually a disaster recipe developing among boys in America, literally dropping out of high school, college, and it's not simply poor performance. One of the problems is, a recent study shows that by the time a boy is 21, he has spent at least 10,000 hours playing video games alone. Probably more watching pornography alone. And you put that together, it means A, they haven't learned social skills, emotional, social intelligence, but also it means that they live in a world that they create. They're playing Warcraft, they're playing these other games, which is exciting. In fact, I just heard the other day that these game companies are now going to develop 3D games so that the world will be all around you. Their brains are being digitally rewired, which means they will never fit in a traditional classroom, which is analog. Somebody talks at you without even the nice pictures. Meaning it's boring. I mean, you control nothing. You sit there passively. And if you want to change the curriculum, I understand the traditionalists here say we got to go back to reading, writing, arithmetic. Disaster. These kids will never fit into that. They have to be in a situation where they are controlling something, and school is set up, you control nothing. You're passive. School is all about learning, delay of gratification, literally endlessly. All addictions are addictions of present hedonism. Food, sex, drugs, gambling, etc. All of our propaganda, all of our educational message, all our public relations messages are designed for future-oriented kids, who's not the problem. They tell you, here's the negative consequences of doing what you're doing. Future-oriented kids know that, they don't do it. Present-oriented kids know the future consequences. If you're a teenage girl, you know that if you have unprotected sex, you're likely to get pregnant or have sexually transmitted disease. You know it, but that knowledge never feeds back to change your behavior. So that's the interesting thing about time perspective. I think we are underestimating the power of technology in rewiring young people's brains. Kids don't wear wristwatches. They say it's a single function device. You don't waste time with a single function device. And they live in digital age. What matters is the second. I didn't mention one of the things that gets people upset in America is how long it takes to boot up your computer and how long it takes to download something. Less than a minute. That makes people angry. So it becomes an emotional thing. You get angry waiting in line, waiting for services. Waiting is a waste of time, even if it's waiting for your computer to boot up. So I think there's a fundamental change going on in our culture that I think we adults are not realizing, that kids are totally different than we were. And it's because it's revolution in time. There was a recent study we did with USA Today, asking Americans how busy they are. The vast majority of Americans, more than 50%, said, I'm busier now than I was last year, or busier last year than the previous year, and I sacrifice friends, family, and sleep for my success. This is across the board, not separating my future or anything. And then we say, suppose you had an 8-day a week, what would you do? They say, oh, that would be great. They would spend most of that time working hard, achieving more, not with friends, not with family, and not even sleeping.
They did a study 20 years ago, and I was upset, again, from this Italian background. Only 60% of Americans said they have regular sit-down family dinners. When we redid the study last year, only 1 in 5 American families have sit-down dinners together. In America, we talk about family values. You can't have a family value if you never have family meals together. I think many of life's puzzles can be solved by simply understanding our own time perspective and that of others. Lots of conflict we have with people is really a conflict in different time perspectives. Once you're aware of that, you stop making negative attributions like you're dumb or you're childish or you're pig-headed or you're authoritarian. It's really the most simple idea in the world. Gerai, tai dar kartą dėkui už dėmesį. Visi matau labai.